Ketvirtadienio popietę sostinėje Mercedes-Benz automobilis nulėkė nuo kelio ir rėžėsi į medžius. Apie 14 valandų 8 minutės bendrajame pagalbos centre skubiosios pagalbos tarnybų ryšio numeriu gautas pranešimas, kad Vilniuje, Nemenčinės plente, važiuojant link Antavilių ties posūkių į Turniškes, automobilis nuvažiavo nuo kelio ir atsitrenkė į medžius. Bendrasis pagalbos centras praneša, kad informacija apie nelaimę perduota Vilniaus greitosios medicinos pagalbos stočiai ir Vilniaus apskrities vyriausiam policijos komisariatui. Pirminiais duomenimis žmonės eismo įvykio metu nenukentėjo. Įvykio aplinkybės tikslinamos.